Sausio 19 dienos penktadienio laidoje nuo šių metų sausio 1 dienos ugdymo įstaigose gaminamuose patiekaluose turi sumažėti pridėtinio cukraus. Kraujo donorystės akcijoje Kauno regionas gali vieni aktyviausių mūsų rajono gyventojai. Kėdainiams reikia vargonų. Net ir patys mažiausiai 5-6 metų vaikai dalyvavo žiemos futbolo turnyre. Nuo šių metų sausio 1 dienos ugdymo įstaigose įsigaliojo naujos vaikų maitinime rekomenduojamos paros maistinių medžiagų normos. Keičiasi iš tiesų maitinimo organizavimo tvarka, pakeičiant valgiaraščius. Iš esmės, mažinant riebalų kiekį, mažinant angliavandenių kiekį ir didinant baltymų kiekį. Iš tikrųjų, tai yra susiję su maisto ruošimo irgi technologijų pakeitimais, kadangi yra rekomenduojama daugiau naudoti virtus, troškintus patiekalus, mažiau keptų produktų, mažiau pridegintų, priskrūdusių produktų. Taipogi mažinti cukraus kiekį visur, tiek arbatose, tiek kad pridėtinio cukraus būtų kuo mažiau visose maisto patiekaluose ir produktuose. Ir kalbant apie vaikų maitinimą, kiekviena ugdymo įstaiga, kuri organizuoja maitinimą, turi pasirengti atnaujintus valgiaraščius, juos susiderinti su maisto ir veterinarijos tarnyba. Ir be abejo, tie pokyčiai kartais žmonės gąsdina, tačiau tai yra susiję su teisingesne mityba, sveikesne gyvenimo, sakykime, kokybė ir sveikesniu maistu ir jo ruošimo galiausia kultūra. Kadangi mes bėgdami, lėkdami, na, iš tiesų padarėme labai daug klaidų, visi padarėme. Turbūt per 20 metį atsirado greiti produktai, greitas maistas, kuris yra ir kaloringas, ir saldus, ir, na, nepilnavertis. Ir turime situaciją, kad ir vaikai serga lėtinėmis neinfekcinėmis ligomis, daugėja cukrinio diabeto atveju vaikų tarpe. Ir tai paskatino keisti valgiaraščius ir mitybą iš esmės. Tačiau tai nėra kardinalūs pokyčiai, tai tikrai nėra madų vaikymasis, tai yra tik tai palankesnės mitybos skatinimas ir organizavimas ugdymo įstaigose. Tačiau didžioji dalis atsakomybės tenka tėvams, kurie taip pat ruošia, gamina, maitina vaikus namuose. Patys pirmieji valgiaraštį dar praėjusiu metu rudenį pakeitė lopšelio darželio vaikystės specialistai. Pradžia buvo sunki, daug naujų produktų, nauji patiekalai. Pirmosiomis dienomis vaikai nenori valgyti jiems neįprastą maistą, sakė dietistė Deimantė Žebarauskienė. Tai čia buvo direktorės mūsų darželio idėja. Jos buvo sena svajonė, kad šis darželis maitintųsi pagal sveikatai palankę mitybą. Ir jinai pasiūlė man sudalyvauti Ramintos Bogušienės seminare. Ir grįžusi, sakau direktoriai, imame šito. Ir pradėjome pirmiausiai nuo anketų tėvams. Anketos buvo labai tokios įvairios. Aišku, dauguma tėvelių norėjo, kad tai keistusi. Netgi vienos mamos toksai įstrigo parašymas, kad labai tikimės, kad tos anketos nebus nukištos giliai į stalčių ir eilinį kartą mes vėl maitinsimės pagal seną valgiaraštį. O paskui buvo surinkti susirinkimai su tėvelių taryba ir taip nusprendėm. Jūsų valgiaraštis kitoks? Valgiaraštis yra sudarytas pagal sveikatai palankę mitybą vaikams. Visi produktai yra palankus vaikų sveikatai. Dauguma tų produktų. Nebeliko pas mus jokių sulčių, gėrimų, kompotų. Mūsų vaikai nuo šiol geria tik tai vandenį, vanduo su citrina, žolelių arbatos, kurios yra be cukraus. Jau šiuo metu mes gerime be cukraus. Likusi kakavą. Valgome pusryčiam košės, nebeliko sumuštinių su dešra, su batonu. Košės gardiname alyvuogių aliejum, džiovintais vaisiais, sėklomis. Kiaulieną valgome per 15 dienų tik tai 2 kartus, o pagrinde valgome paukštieną, kalakutieną, jautieną, žuvies, valgome šamą. Labai daug atsirado visokių daržovių, grūdų, įvairių kruopų. Kaip priėmė juos vaikai, kaip valgė? Įvairiai. Pradžia buvo sunki, bet dabar vaikai tikrai jau puikiai valgo. Kurie buvo įpratę valgyti tai namuose, tai jie puikiai valgė ir darželyje, jokių problemų nebuvo. Bet pradžiai buvo vaikai tikrai alkani. Tėveliai nepyko? Pyko, manau.
Bet dabar, manau, patenkinti, kad jų vaikai darželė gauna bent jau tą dienos racioną, sveikatai palankų. Pasirinkot, kurie yra tie produktai, kuriuos vaikai mėgsta, kuriuos nelabai reikia išbandyti vis tik tai? Būtinai reikia išbandyti ir tikrai reikia daug kantrybės, reikia su virėjom dirbti. Jos dalyvavo irgi taip pat seminare. Ir reikėjo dirbti ir auklėtojom, ir šeimininkutėm, buvo visas kolektyvas įdarbintas, kad tai pavyktų. Dabar jau žinoma, kas vaikams patinka. Visas sriubas labai skanius ir gražios. Vienintelė lęšių sriuba vaikai dar valgo atsargiai. Pietų patiekalai taip pat labai pasikeitė. Atrodo ne tik labai gražiai, spalvingai, bet yra ir skanus. Buvo patiekalų, kurių vaikai nevalgė. Tai avinžirnių paplotėliai, kalafiorų kepsneliai, burokėlių kepsneliai, sorų kruopų su daržovėmis. Juos pakeitėme kitais sveikais, palankiais patiekalais, kuriuos jie valgo. Būtų labai smagu, jei ir kitose įstaigose pasitvirtintų sveikatai palanki vaikų mityba. Reikia tik didelio noro, sakė Deimantė Žebarauskienė. Prieš naujuosius metus Kėdainiuose vyko neatlygintinos kraujo donorystės akcija Kauno regionas gali, kurią neliko abejingi daugiau nei 150 žmonių. Viešosios įstaigos Nacionalinio kraujo centro Panevėžio filialo donoro organizatorius Donata Šniutė pasakojo, kad kas mėnesį vykstanti kraujo donorystės akcija būtina, nes kraujo labai reikia gydymo įstaigoms. Ir džiugu, kad kėdainiečiai dovanoja. Paskutinės dvi kalėdinės akcijos, būtent kolektyvams skirtos, sulaukėm didesnio nei įprastai donorų susidomėjimo. Per dvi akcijas turėjom apie 150 donorų. Dabar tiksliai nepasakysiu, bet tikrai susidomėjimas buvo labai didelis. Ir tas davė turbūt, kad vieni kitus palaikydami, mažesni kolektyvai įsijungė ir ateidavo pas mus, kurie negali pasikviesti pas save įmonę, nes nėra galbūt tokie didelė, tikrai aktyviai sudalyvavo ir tikrai labai šauniai įvykdėme kartu su kėdainiečių įstaigomis tas dvi kalėdinės donorystės akcijos. Per kalėdinės dvi akcijas netoli 150 buvo, jeigu kalbant apie praėjusius metus visus, tai pažiūrėjau skaičius, virš 700 donacijų buvo atlikta Kėdainiuose per visus 2017 metus. Tai iš tikrųjų augimas yra, palyginus ir su 16 metais augimas yra, susidomėjimas yra, taip pat įsijungė ir įstaigos, ir Lions moterų klubas labai aktyviai dalyvavo donoristės veikloje praėjusiais metais. Donoristės turas labai išjudino kėdainiečius, kur rekordinis skaičius apsilankė per vieną dieną iš tikrųjų. Kėdainiai gyvybingi, Kėdainiai labai nori, Kėdainių žmonės labai nori padėti ir tą kiekvienais metais, kiekvieną mėnesį jaučiame vis labiau. Tikrai yra, kurie ateina ir 3 kartus per metus, ir 4 kartus per metus, kurie jau tapo tokie mūsų kaip ir draugai, kurie visada ateis, kurie pamato, kad atvykstame ir iš karto parašo, kur būsite, kada būsite. Tikrai yra tas toksai nusistovėjusi, pavadinkim taip, donorų ratas, kuris nuolatinai ateina, nuolatinai aplanko ir tikrai tą atmosferą sukuriam. Taip pat yra ir daug pirmakarčių, kurie įsitraukė irgi. Bet irgi po pirmo karto tikrai jie nedingsta, ateina ir antrą, ir trečią, ir ta pažintis, taip pat naudodamis sprogą, noriu labai padėkoti tiek Atžalino gimnazijos bendruomeniai, tiek Šviesiosios gimnazijos bendruomeniai, kur įvyksta ta pirmoji pažintis 18-mečių, kur pamato mūsų visą procesą, visą darbą ir tikrai susipažįsta ankstyvoje jaunystėje ir tą donoristės veiklą tęsia toliau. Specialistai primena, kad vieno kraujo donoras gali išgelbėti ne 3 gyvybės, o davusiam jokios žalos. Tai tikrai nėra kenksminga, tai tikrai tik gerai ir labai daug stereotipų, kad čia reikia eiti pastoviai paskui, kad čia priprantama, kad svoris ar auga ar krenta. Tarpusavį net nenusprendžia, kaip ten darosi su tuo svoriu, bet vieną kartą auga, kitą kartą krenta. Tikrai nieko kenksmingo, tikrai viskas gerai. Kuo galima užsikrėsti, tai nebent tik gerumo, gerais darbais. Ir prie to tikrai priprantama, nes norisi ateiti ir ateiti. O šiaip tikrai viskas gerai ir padarom tyrumus, progą pasitikrinti sveikatą, tai tikrai tik
tik į gerą viską. Žmogus kraujo gali duoti kas 60 dienų, tačiau vyrai gali duoti 6 kartus per metus, moteris 4 kartus per metus. Tai moterims tas laiko tarpas, jeigu ir duoda kas du mėnesius, vis tiek kažkada yra truputį ilgesnis, nes 4 kartai metuose yra moterims riba. Sekanti kraujo donorystės akcija Kėdainiuose vasario 22 dieną nuo 10 valandos Kėdainių miesto seniūnijoje. Kėdainiams reikia vargonų, nes jų tiesiog reikia, kad nuspalvintų miesto muzikinį gyvenimą dar ryškesnėmis spalvomis, subtiliai įsiterptų į senamiestyje skambantį džiazo šurmulį, sako idėjos autorius kėdainietis, šiuo metu gyvenantis ir dirbantis Norvegijoje, Robertas Lamsodis. Kad yra nuostabus kultūrinis miestas, yra puikių erdvių, kur nėra vargonų, instrumentų, kuriais galima groti, o kadangi pats dabar esu vargonininkas, tai kilo idėja tokia, kad Kėdainiams reikia vargonų, o nuostabiausia erdvė yra Kalvinų bažnyčia, o Kalvinų bažnyčiai reikalingas instrumentas, manyčiau, ir ten galėtų būti ir festivaliai, ir koncertai, ir viskas, tai tokia ir idėja, o ją reikia įgyvendinti kažkaip, tai reikia dirbti. Tikslingai, kryptingai ir po gal kitais metais, gal dar po metų turėsim instrumentą, galbūt gerą. Tariu nužiūrėt, kokie tai galėtų būti vargonai ir kiek jie galėtų kainuoti. Yra labai neapibrėžta, apie kainą negalėčiau pasakyti, kadangi, žinoma, mes naujų neįpirksim vargonų dėl to, kad tai yra tikrai brangus, yra milijonais kainuoja eurų. O mes orientuojamės į dėvėtus vargonus, ta prasme, tikrai yra Europoje dabar daug kur sudaro bažnyčios ir juos paprasčiausia parduoda arba aukoja arba labdarai, ten kaip pavyksta susi. Tai mes orientuojamės į kokį 150 tūkstančių eurų, kad būtų normalus koncertinis instrumentas, kad galėtų atvažiuoti iš užsienio žmonės, vargoninkai groti. Ta prasme, kad jisai būtų naudojamas. Kaip pavyks, taip ir bus, gal žinot. Dabar Olandijoje tikrai žinau, jau ir šneka ir pas mus Norvegijoje, kur dirbu. Ir čia pas mus jau Lietuvoje pradeda šnekėti, kad vasarą tikrai daug kur sudarys bažnyčios Olandijoje. Tai gal pavyks rasti ką nors. Yra specialistai, yra žmonės, kurie domisi tikrai ir ta prasme, kad aš ir pat žiūriu, sėdžiu, ta prasme, kad pavyks gal greitai rasti. Pirmieji paramos labdaros koncertą Kėdainiams reikia vargonų pakvietė grupė Trio Plus. Idėja tokia, kad kiekvieną mėnesį būtų po vieną klasikinės muzikos koncertą, labdarinį koncertą, kad galėtum lėšą skirti vargonams. Ta prasme, aš pats va draugus atsivežiau pagrot. Tą mėnesį gal mes patys vietiniai kėdainiečiai padarysim kažką, tai prašiau, kad iš akademijos atvažiuotų, tai profesorė Survilai tai pažadėjo padėti. Kovo mėnesį gal jie atvažiuos ten tokia teatralizuota, dar negaliu pasakyti tiksliai, bet yra kažkokia teatralizuota programėlė su vokalistais. Ir žiūrėsim. Žodžiu, stengsimės padaryti tradiciją, kad būtų kiekvieną mėnesį po koncerto. O kai bus vargonai, tai vėlgi stengsimės daryti, kad būtų sekmadieniais. Kas šiandien koncertas? Yra nuostabus muzikantai. Visi profesionalai, visi baigę studijas, yra savo specijas patys geriausi, turbūt vieni iš geresnių jaunųjų atlikėjų Lietuvoje. Aš kada studijavau vargonus, tai mes turėjom su jais kamerinį ansamblį tokią discipliną, tai prigrojom begalės muzikos ir dabar paprasčiausia fleitininkas Vytenis Gurstis baigęs Londono karališką akademiją, paskui Kelnio muzikos akademiją, magistrą baigęs Simono Lemo magistrą čia baigus pas Milkevičiūtę ir Ugnius Dičiūnas orkestruose groja su Rinkevičium, jisai irgi baigė šią akademiją į vietą į magistrą, ta prasme, visi. Aš čia toksai vienas biskiai senesnis, bet už tai ir vadinasi trijo plus, trys jauni ir vienas. Svajonė Kėdainiuose pasatyti vargonus padeda įgyvendinti muzikos mokyklos ir krašto muziejaus bendruomenės. Iš tiesų taip, todėl kad ir vargonai yra ir veikiančiose katalikų bažnyčiose, bet iš tiesų tokių vargonų, kuriais būtų galima rengti labai rimtos vargonų muzikos koncertus, kaip ir Kėdainiuose nėra, todėl Evangelikų reformatų bažnyčioje norėtųsi juos matyti, kad būtų galima iš tiesų Kėdainiai sublizgėtų visos Lietuvos mastu kaip rimtosios kamerinės muzikos, sakykime, tokių centrų. Ir iš tikrųjų šios akcijos sumanytojas ir įkvėpėjas Robertas Lamsudis, šiuo metu gyvenantis Norvegijoje, inicijuoja tokią kaip ir akciją Kėdainiams reikia vargonų ir todėl Kėdainių
krašto muziejus kartu su Kėdainių muzikos mokykla organizuoja tokių koncertų ciklą, kurių metu surinktos lėšos bus pervedamos į specialią sąskaitą Kėdainių krašto muziejaus muziejuje ir vėliau, aišku, bus ieškoma ir mecenatų, ir paramos iš stambesnių įmonių. Ir tam, kad nu, bent iš dalies prisidėti prie tų tos galimos, sakykime, sumos, kad kurios reikėtų surinkti ir nupirkti, pastatyti Kėdainiuose Evangelikų reformatų bažnyčioje vargonus. Visi, kas norime ir galime, prisidėsime savo piniginę auką. Vargonai tikrai ten stovės, o projektas Kėdainiams reikia vargonų, dovanos miestui ne tik vargonus, instrumentų karalių, kurio gali pasigirti tikrai ne kiekvienas miestas, bet ir dar vieningesnė bendruomenė. Ir tegul tie vargonai pastatyti ant susivienijusios bendruomenės pamatų bus skambus ir visados traukiantis prie jūsų grįžti. Futbolo klubas Nevėžis žiemos savaitgaliais organizuoja turnyrus vaikams, kad vaikai galėtų varžybos išbandyti savo jėgas. Kėdainių arenoje varžėsi ir patys mažiausiai, dar tik besimokantis futbolo abėcėlės, 6-7 metų vaikai. Darom žiemą vaikam patie mažiausiam turnyrą. Šiandien rungtyniauja 2011 ir 2012 metų gimimo, rytoj šiek tiek vyresni 2009 ir 2010 metų gimimo jaunieji futbolininkai. Patys mažiausiai, ar jie žaidžia pagal tikras taisyklės jau? Supaprastinto šiek tiek taisyklės yra, nes iš tikrųjų tai jų tik tai yra patys pirmieji žingsniai, taip kad čia gal nėra taip svarbu laikytis kažkokių taisyklių ar siekti rezultatų, svarbiausia, kad žengtų jie pirmosius žingsnius į futbolą, šiek tiek, kaip sakoma, padalyvautų turnerėlį, pamatytų, kaip sakoma, kovos dvasę, pergalės ir pralaimėjimo skonį, nors, kaip ir minėjau, čia nėra nei galutinių rezultatų, nei lentelių daroma, visi bus vienodai apdovanoti, kad jiem, reiškia, nedingtų ūpas sportuoti. Šiandien turim pagrindę Lietuvos komandos ir vieną iš Latvijos komandą atvykus, o rytoj turėsim dar svečių iš Kaliningrado srities, iš Rusijos. O daugiau pagrindę Lietuvos komandos, vaikai iš tikrųjų labai maži, tokios jiem kelionės, žinot, ir iš, kaip aš sakau, iš Alytaus ir Kėdainius atvažiuoti, jau didelis įvykis. Turbūt labai retai būna tokio turnyro, tokio amžiaus vaikam. Taip, čia mes tokį darom patiem mažiausiam, nedažnai, žinot, bet turim praktiką didžiuose miestuose, labai anksti pradeda užimti vaikus, taip kad irgi sekam tom pėdom, bandom kuo anksčiau sudominti ir pradėti mokinti futbolo žaidimo. Mūsų komanda kokia, kas jai atstova? Taip, visose amžiaus grupėse bus po reiškia, kai kur po vieną, kai kur po dvi komandas. Dirba su atitinkama amžiaus grupėmis treneriai, taip kad ir kiekvienoje amžiaus grupės bus Nevėžio, kaip aš ir minėjau, šiandien po vieną komandą, o rytoj po dvi komandas. Tai nuo kokio amžiaus pradeda vaikai žaisti? Šiaip mūsų pati jauniausia 2011 metų grupė yra, bet tame tarpe yra jau kai kurie žaidėjai ir 2012 gimimo, taip kad šiandien dalyvaus ir su tą komandą. Mažųjų treneris pasakojo, kad vaikai labai laukia varžybų, nors treniruotėse jiems greitai nusibosta, pavargsta. Mano grupė yra 2.11, pat jauniausia, bet netgi yra jau grupėje ateina netgi 2.13. Tokio amžiaus vaikai jau sugeba žaisti, bendrauti. Kaip čia pasakė, sudėtinga iš tikrųjų. Nu, svarbiausia, ateina, pajuda, pabėgioja, pabendraujam ir to, kaip sakoma, kaip ir to futbolo, tai nėra šiuo metu. Kažkokios vis tiek abėcėlės jie mokosi, turbūt, kažkokių taisyklių. Tai taip, pirma, nuo tvarkos šiek tiek bandom įvesti, bet žinot, sudėtinga iš tikrųjų dar, manau, turi pusę metų jie apsišlifuoti ir po to žiūrėsim. Bet tikriausia, tam reikalinga ir tėvelių pagalba. Tėveliai, kaip sakoma, treniruotėse už tribūnose palaiko vaikučius, taip. Kol maži, tai taip reikalingi tėveliai, nes tai nubėga, tai atsigert, tai pakalbint, kaip sakoma. Nu, be tėvelių jie niekur šiuo metu. Turnyruose jie žaidžia pagal tikras taisyklės ar šiek tiek supaprastint? Na, šiaip futbolo taisyklės kaip ir futbolo taisyklės, bet jiems ten ir teisėjai labai nežiūri, jos ten tai rankos, dar kažką, tai labai, kaip sakoma, nusileidžia va ten. Ar nori jie dalyvauti, varžytis, laimėti? Tai visi nori, kas nenori, ne tik vaikai ir vyrai nori, tai o vaikai ypač, kaip sakoma, dvigubai, trigubai daugiau.
Ir girdėjau, nuo ryto jau atsikėlėjau, nesimiega, jiems jau laukia tos dienos. Tai normalu. Tai auginat gerą pamainą? Jeigu žauks, bus matyti ar gerą dabar, tai žinot. Sunku spręsti. Vis tiek matos berniukas, kuris vikrus, taigus ir galvotas, tai matos kaip bebūtų. Kuris nestovi, nesidairo, kaip sakoma, varno nešaudo, taip kitaip pasakys. Matos. Penktadienio laikraštyje Kėdainių mugė skaitykite, kokią naujametę dovaną gavo Dotnuvos ugnikesių komanda. Naujojo pirkinio dėka gaisrininkai drąsiai vyks į įvairius iškvietimus. Numerėje taip pat skaitykite, kaip po viešai pasirodžiusių publikacijų nebaketbusas neracionaliai naudoja piniginės lėšas autobusų pirkimui, bendrovės vadovai sklaidė kilusias abejones svariais argumentais. Taip pat skaitykite ir sužinokite, kiek paramos labdaros koncerto metu kraštiečiai paukojo eurų, kurie bus skirti vargonams Kėdainių evangelikų reformatų bažnyčioje pastatyti. Numerį informuojame, kokie nauji vadovai nuo šiol vadovaus Kėdainių policijos pareigūnams bei aplinkos saugininkams, kiek šiais metais šauktinių bus pašaukta tarnauti Lietuvos kariuomenėje. Laikraštė taip pat susipažinsite su naujojo grožio salono kolektyvu. Grožio specialistės kviečia moteris, vyrus bei vaikus pasigražinti naujuosiuose grožio namuose. Šios bei dar daugiau kitų aktualių naujienų visos savaitės televizijos laidų programą. Asmeninius bei verslo skelbimus rasite naujausime penktadienio Kėdainių mugės numeryje. Šeštadienio rinkos aikštėje skaitykite šias aktualijas. Į gatves netrukus išriedės naujasis šių metų ketbuso pirkinys, neįgaliesiems bei mamoms su vežimėliais pritaikytas autobusiukas. Mokykla eksternams paskelbta šviesioji gimnazija. Šietos kapinaitėse atsiras viešasis tualetas. Pramonės rajone pjaunami krūmynai. Ieško būdų didinti medicinos įstaigų darbuotojų atlyginimus. Pelėdnagių seniūnijoje esantis Pėdžių tiltas netrukus bus saugesnis pėstiesiems. Nuo vasario pirmosios didesni alimentai vienišoms mamoms. Šiukšlių rinkliavą mokėti privalantis Kėdainietis pasispiktinės. Dirba kitose rajonuose, bet moka gimtajam. Respublikos gatvėje atnaujintas apšvietimas. Per metus Mikalojaus Daukšos viešajai bibliotekoje padovanota per 4000 knygų. Rubrikoje Ties riba skaitykite apie tai, jog Kėdainių policijoje naujas vadovas. Žolaičių kaime liepsnojo traktorius, o Kėdainių rajone iš automobilio buvo laisvinamas jo vairuotojas. Rubrikoje Skaityk, klausyk, mąstyk pokalbis su 4 abiturientais iš Kėdainių ir apie jų sukurtą žaidimą, kurį pasaulyje žaidžia 500 000 žmonių. Rubrikoje 3 mylios virš kasdienybės apie savo meninę veiklą rinkos aikštės skaitytojams širdį atveria 11-metė Laura Steponavičiūtė. Šeštadienio rinkos aikštės numerio stiliaus priedė provincija neprovincialams akimirkos iš Janinos Monkutės Marks muziejoje galerijoje vykusios parodos Azija Europa, atidarimo bei kėdainiečių pasakojimai apie aistrą kelionėms ir aplankytus įdomiausius pasaulio kampelius. Šiame rinkos aikštės numeryje aibė įvairiausių skelbimų, darbo pasiūlymai ir informacija apie artėjančius renginius mieste bei rajone. Taip pat ir visos savaitės televizijos programa. Skaitykite nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį rinkos aikštį ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Užsisakykite Baltikum internetą, o išmanėje televiziją žiūrėkite nemokamai. Sustabdykite, atsisukite, valdykite. Baltikum, tegu šventės būna išmanė. Lietuvos krepšinio federacija ir Kėdainių rajono savivaldybė kviečia į didžiausią moksleivių krepšinio šventę. Taip krepšinį žaisti verta. Sausio 21 dieną 12 valandą Kėdainių arenoje vyks Lidl Lietuvos moksleivių krepšinio lygos žvaigždžių diena. Tik geros emocijos, efektingi pasirodymai ir daug krepšinio. Įėjimas nemokamas. Pagrindinis renginio rėmėjas – prekybos tinklas Lidl. Informacinis partneris Delfi LT. Renginio radijas ZIP FM. Kovo 23 dieną 19 valandą Kėdainių arenoje muzikinio šou Lietuvos balsas turas. Išgirsk galingiausią 2018 metų šalies balsą. Kokybiškiausio muzikinio projekto Lietuvos balsas penkto sezono nugalėtojo grandiozinis turas po Lietuvą su žymiuoju Vilniaus Big Bandu. Balsas sužavė šimtus tūkstančių ir pelnės garbę vadintis geriausiu Lietuvoje. Profesionalų sukurta programa ir įspūdinga šou kartu su kitais penktojo sezono mylimiausiais.
tu privalai tai pamatyti. Mikalojaus Daukšos viešosios bibliotekos 3 aukšto salėje sausio 20 dieną nuo 11 iki 17 valandos moters šeštadienis. Flamenko šokio filosofija ir sveikatinimą, vidinio moters pasaulio analizavimą, meditaciją ir judesio terapijos praktiką ves Liucija Puidokaitė. Užsiėmimų kaina 20 eurų. Dainuos ir eiles skaitys Laima Žilytė. Registruotis telefonu 868-710-658. Kėdainių kultūros centre sausio 20 dieną 14 valandą kino filmas Kaip išgelbėti kalėdas, dubliuota lietuviškai. Bilieto kaina 3 eurai. Kėdainių kultūros centre sausio 20-16 valandą kino filmas Stebuklas, bilieto kaina 4 eurai. Bilietai parduodami 1 valandą prieš renginį. Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje sausio 22 dieną 13 valandą cirko sala pasirodymas. Programoje šuniukai, kačiukai, balandžiai, smaugliai ir kiti gyvūnai, o taip pat Europos talentų konkursų dalyviai. Bilieto kaina 3 eurai. Bilietai parduodami prieš renginį. Vaikams iki 2 metų nemokamai. Informacija telefonu 86866980804. Kėdainių kultūros centre sausio 25 dieną 17:30 kino filmas Klasės susitikimas. Berniukai sugrįžta. Vaidina Mantas Vaitiekūnas, Kirilas Glušajevas, Leonardas Bedonoscevas, Audrius Bružas. Bilieto kaina 4 eurai. Pašėlusių moterų išpažintis. Pašėlusi komedija Rasos. Ne, galiu tylėti. Ne, galiu mylėti. Kultūros centre sausio 27-18 valandą. Rekomenduojama nuo 18 metų. Bilietai 9, 12 ir 15 eurų. Vasario 14 dieną 18 valandą Kėdainių kultūros centre koncertinis turas Du Donatai. Naujo albumo Man nereikia debesų pristatymas. Su gyvo garso grupe. Atlikėjai Deimantas Balys gitara, Kęstutis Radavičius bosinė gitara, Evaldas Sidaras mušamieji. Bilietus platina Bilietai LT ir Kultūros centro kasa. Telefonas informacijai 83475-29-78. Bilieto kaina nuo 8 eurų. Koncerto dieną bilietai brangs. Kad namai būtų išmanus ir saugus, užsisakykite Baltikum internetą ir gaukite net 100 eurų vertės vaizdo stebėjimo kamerą dovanų. Baltikum. Smagu, kai išmanu.